Tai kas be ko laukia sunkios rungtynės, nes daug jėgų atidavėm sekmadienį su Vilniaus Žalgiriu. Tai pagrindinis dėmesys dabar atsistatyti ir kuo šviežesnį pasitikti rungtynės. Per kontrolinės rungtynės buvo tokių banguotų pasirodymų, pirmi du turai buvo visai solidų žaidimo prasme, ar pamatyt kažką naujo iš komandos per pirmas dvi oficialias rungtynės? Kalbant apie Panevėžį? Bendrai apie pirmus du turus ar kažką naujo pamatyt iš savo komandos? Mes su kiekvienom rungtynėm, manau, tikrai žengiam į priekį, tobulėjom. Daugiau atsiranda užuomazgų atakoje, kas truputį kėlė nerimą pasirengimo laikotarpiu, tai tas džiugina. O kalbant apie varžovus, su didžiulio pagarba priimsim. Varžovai tokį žaidžia futbolą mažai rizikuodami, kas jiems pernai davė daug gerų rezultatų, pasiekoja, ko tapo čempionais. Tai tas Panevėžio žaidimas toks atsargus, bet toks čempioniškas žaidimas. Pakol kas taip, matom, kad su įvarčiais, su pelnytais įvarčiais sunkiai sekasi, bet tikrai gera komanda ir laukia labai, labai sunkios rungtynės. Vien iš fizinės pusės laukia sunkios rungtynės. Grįžtant dar prie rungtynių su Žalgiriu, tai išbandyti taktinę schemą su tais dviem tikrais vidurio polėjais. Po keitimo Ugučiuko Dienį pasirodė aikštėje. Kai mano dar pasiteisino ta naujovė taktinė schema? Na, kaip matėm, tai tikrai keitimai mūsų gerai ėjo rungtynėse. Tai manyčiau, kad pasiteisino, turint tokius du fiziškai stiprius žaidėjus kaip Ugo ir kaip Aivara. Tai tikrai sukeliam sunkumų varžovų gynėjams. Tai ta jėga jautėsi ir ateity tikrai galima tą tandemą naudoti ir žiūrėti, ar jis veikia ar neveikia. Dar grįžtant prie tų pirmų dviejų rungtynių, atrodė, kad Sūduva kokia 80-85 minutės buvo galbūt netgi geresnė komanda aikštėje, na, apylygis futbolas, bet per paskutinės minutės tiek Šiauliai, tiek Vilniaus Žalgiris turėjo gerų progų. Ar čia yra toks pavojo signalas, kad varžovai nuo rungtynių pabaigose tų progų susikūrė ir visai neblogų progų susikūrė? Be abejo, mes tą matom ir tos rungtynių pabaigos neramina. Tą patį turbūt mato ir varžovai, tai kad tai netaptų tendencija kažkokia, tai tikimės išgyvendinti šitą nemalonę, sakykime, 5-7 minučių atkarpą. Ir tai pasiliepia fizinis krūvis, koncentracija, mes būnam pavargę, bet taip pačiai ir kitos komandos. Tai manom, kad šitas yra nesėkmingai pasikartojęs du kartus iš eilės dalykas ir daugiau nepasikartos. Ir Panevėžys prarado kelis svarbius žaidėjus, tarkim Polime Rinkona, taip pat dabar negali žaisti Ariegneris Smitas. Kaip manot, ar sutinkat, kad komanda šiek tiek prarado kreatyvo polime? Na, tie žaidėjai, kuriuos minėjai, tikrai buvo galingi, stiprūs, greiti, darė skirtumą. Dabar taip pat turi žaidėjų kitokio profilio, aukštas polėjas. Gal tu truputį komandai reikia adaptuotis prie to polėjo, bet nemanyčiau, kad susilpnino Panevėžio ir kažkiek tai sumažino jų ambicijas pakartoti pernai metų rezultatą. Praėjusiais metais Panevėžys pasižymėjo geriausią gynybą lygoje. Dabar per dvejas rungtynės sąlygo nepraleido įvarčio, per supertorijos rungtynės nepraleido įvarčio. Kaip mano, ar turi traktus, kaip tą Panevėžio gynybą atrakint? Tai ieškosim ir manyčiau, kad turėtume rasti, visgi žaidžiam namuose. O Panevėžio gynyba tikrai rodo gerus rezultatus, kadangi mažai praleidžia. Tai bet nepasakyčiau, kad varžovai nesukuria pavojingų progų. Tai kaip pasakyt, kodėl Panevėžys tapo čempionais. Nes čempionatus dažniausiai laimi gynybą. Tai tikrai giriu Panevėžio gynybą, bet labai norim ją įkasti. Ir dabar pats debiutuosit vyriausiojo trenerio poste, nes treneris Dovydas Lastauskas praleis šias rungtynes dėl raudonos kortelės. Ar yra papildomos įtampėlės ir ar kažkaip kitaip ruošytis rungtynėm? Tai jau per dantį čia mane traukia, treneris pastovė dabar, bet įtampos nėra, nes kiek žino mūsų maniežų stadionų situacija, tai tas tai ant popieriaus bus, kad esu vyriausias treneris. Be abejo,
Dovydas bus manėžė ir, kaip sakant, tikrai dalinsimės nuomonėm, patarimais ir žiūrėsim, kaip mums seksis. Ir treneris Dovydas, jūsų kolega Dovydas Lasausias, pasižymė ganėtinai emocingų vadovavimų komandai. Kaip manot, jūs kokios stiliaus treneris esat ir galbūt su kokiu treneriu savo palygintumėt? Ne tiek emocingas, kiek Dovydas yra, visi mes skirtingi. Tai dabar palygint su kažkuo, tai nu, vėlgi rungtynės diktuoja tą emociją. Na, sakykime, kad būna kartais tokios rungtynės sunkios, klampios, be kažkokių pavojingų momentų, gal ir ta emocija tokia truputį ramesnė. O jeigu tokios rungtynės, kaip dabar turėjom sekmadienį, kur matėm ir kaip sakant, rungtynio atmosferą pietų keturi puikiai sukūrė, tai tiesiog ten jau ramiai nusėdėti neina. Kai bus trečiadienį, nu, pamatysim. Ir turėjot pakankamai mažai laiko pasiruošti šiom rungtynėm, kokius pagrindinius akcentus galbūt komandos įsirinkimuose akcentavo prieš šias rungtynės? Visiškai natūrali praktika, kas ir prieš kiekvienas rungtynės. Savų rungtynių analizė, varžovų rungtynių analizė, individualių žaidėjų analizė. Viskas įprastai, aišku, daug viskas suspausta, laikas suspaudimus, bet atrodo, kad spėjom viską pasiruošti, dar rytoj visą dieną. Tai pasiruošėm ir išeisim tikrai kovoti. Ir paskutinis klausimas, kaip sekasi vaikinam atsistatyti po sunkių rungtynių sekmadienį dabar, rytoj rungtynės dar vienas? Tai jau atsistatymas iš karto prasidėjo važiuojant namo autobuse. Buvo vykdomos procedūros, kitą dieną vėlgi masažai, turim du kineziterapeutus, kurie už tai atsakingi ir visą programą vykdo pagal protokolą.